Gal kažkur kitur pabandyti? Ką tu manai, pavyzdžiui, ten, kad tik toj karčiamoji pasimti su mašinimu? Aš tai norėčiau vietą pavalgyti. Arba vietą pavalgyti. Nes toksai, ar jūs galite įdėti šitą į dėžutę, ten po to sakysi, šitą galim, bet šitą tai ne. Tai ne. Arba, man tada pavalgyti, bet ne vietą lausi, kryti, ne tam tik lūnas.
Dobra.